Jei būtum namas, koks tu būtum? Stiprus ar truputį palūžęs? O gal jaukus ir svetingas? O gal būtum labai gerai saugomas namas, prie kurio niekas negali prieiti per arti ir niekas nežino, kas vyksta viduje? Ar tu būtum vienas iš tų išorėje itin ekstravagantiškų ir puošnių namų, kurių viduje šiek tiek šalta ir tuščia? O gal būtum nematomas namas, vienišas, vidury kitų namų? Kad ir koks tu bebūtum namas, manau, kad dauguma iš mūsų tiktų paprastas namukas. Jei kažkas sulūžta, pataisome, padažome tai šen tai ten ir gal nusipirkame naują kilimėlį vonioje. Ir mums mūsų namas geras. Jis tinkamas. Tuomet yra tie, kurie nuolatos tobulina savo namus. Naujos virtuvės, naujos grindys, nauji priestatai, kiek tik leis jų ištekliai. Visada stengiasi padaryti savo namus geresniais. Ir tai yra gerai. Bet Dievui nerūpi namų remontavimas, kažkokio vamžio varvėjimas ar naujas perdažimas. Jis nori viską nugriauti ir jo vietoje pastatyti nuostabius rūmus. Ir ne bet kokius, vienodus, prištampuotus kaip iš sausainių fabriko, o kažką naujo, nepanašaus į nieką. Bet tai vis dar tebe būtum 100% tu. Tokio tipo statyba yra dieviška ir reikalauja dieviškos, gamtinės konstrukcijos bei medžiagų. Mes tai vadiname malone. Ir šios medžiagos yra nemokamos bei neribotos. Iš pradžių mums nepatiks, kuomet visos tos senos sienos, kurias statėme, reikės jas nugriauti. Pelėsis išlys ten, kur net neįsivaizdavome. Mes priešinsimės, sakydami, neliesk to, ano nekeisk, o Jėzus tars. Bet tai reikia pakeisti, kad būtų gražiau. Bet mes manysim, kad žinome geriau ir bandysime atlikti visą santechniką pagal save. Tačiau po metų viskas sprogs ir Jėzus šypsodamas įsakys, tai šį kartą gal pabandykime tai padaryti kartu? Galiausiai šiuose santykiuose pradėsime pasitikėti juo. Išmoksime paleisti, kol galiausiai paliksime jam raktus nuo viso šio reikalo. Mes tai vadiname laisvę. Ir darbas nėra atliktas per keletą metų. Tai tiesiog vystosi ir auga lėtai ir nepastebimai ir darosi vis gražesnis. Ir visas pastatas pastatytas ant nepajudinamo pamato. Tai pastatas pastatytas ant kalno, kad jis būtų didžiulė šviesa. Dievas nėra suinteresuotas pastatyti tiesiog gražų namą. Jis nori, kad jis būtų tobulas, nes jis atsikrausto. Visatos Dievas nori, kad jo dvasia apsigyventų tavyje, o tu jame visai amžinybei. Ir tai yra labai artimi santykiai. Taigi, jis laukia, net ir dabar, šią akimirką, jo milžiniškame ekskavatoriuje sukrauta viskas, ko tik reikia, ir jis pasiruošęs pradėti darbus. Bet jis nepalies nei vieno daiktelio be mūsų sutikimo. Ar tu pasiruošęs duoti savo sutikimą, kad jis darytų savo statybos darbą tavyje?
Įsivaizduokite save kaip namus. Dievas stato tuos namus. Manei, kad jis iš tavęs padarys paprastą namelį. Bet ne, jis stato rūmus. Ir jis pats ketina atsikraustyti ir su tavimi gyventi.